Sveiki kanalo žiūrovai, grįžtu su paskutiniu video apie artikelius Z, kada mes juos naudojame ir kada nenaudojame. Taigi, nors ir šiek tiek prikimusių balsų ir po nedidelės pertraukėlės, grįžtu su paskutiniu video iš vis dar sausio mėnesio temos apie artikelius. Liko dar vienas neapšnekėtas atvejis, kada mes artikelį naudojam arba nenaudojam pagal tai, sprendžiant pagal tai, apie ką kalbame. Yra keletą žodžių, su kuriais artikelį naudojame tada, jeigu jie naudojami pagal paskirtį, ir artikelio nenaudojame, jeigu jis yra jeigu tą žodį naudojam ne pagal paskirtį. Pažiūrėkime keletą pavyzdžių. Pirmas pavyzdys – žodis school. Lygiai tokia pati situacija yra ir su žodžiais college ar university. Pavyzdžiui, my niece goes to school every day. My sister is on her way to the school. Taigi, my niece goes to school every day. Mano dukteriečiai mokykla eina kasdien. Jeigu jie eina į mokyklą mokytis, nes mokyklos tokia paskirtis, artikelio su žodeliu school nereikia. Tačiau, my sister is on her way to the school. Mano sesuo yra pakeliui į mokyklą, bet ji jau nesimoko mokykloje. Gal jie turi ten kažkokių reikalų, gal kažkokia situacija tokia, kad jai reikia tenai nueiti, bet ne kaip mokiniai. Todėl žodelį school naudojam jau su artikeliu. Kitas žodis, kuriam galioja ta pati taisyklė, yra prison. Prison, kalėjimas. He is in prison for all his crimes. Jis kalėjime už visus savo nusikaltimus. Na, kadangi už nusikaltimus žmonės sudinami kalėjimą, tai su prison artikelio nereikia. Tačiau, she passes the prison every day on her way to work. Ji praeina pro kalėjimą kiekvieną dieną eidama į darbą. Praeina pro kalėjimą, mes žodį kalėjimas šiuo atveju naudom ne kaip vietą už nusikaltimus kažką pasodinti, tai labiau turim omeny kaip patį pastatą, todėl naudom žodelį the prison. Kitas pavyzdys, church. My grandmother goes to church every Sunday. Na, kadangi grandmother eina į bažnyčią melstis, tai artikelis the čia yra nereikalingas. Tačiau, I want to show them the church. Tarkim, sulaukiam kažkokių svečių ir labai didžiuojamės gražią bažnyčią ir norim tiesiog parodyti ją, tarkim, iš architektūrinės pusės. Tai I want to show them the church. Reiškia, kad mes eisim žiūrėti labiau į pastatą, o ne melstis. Paskutinis žodelis – hospital, ligoninė. She is in hospital with a broken leg. Ji yra ligoninė su sulūžusia koja. Tai jeigu žmogus ligoniai gydosi, tai žodis ligoniai yra naudomas be artikelio. Tačiau, let's visit her in the hospital. Aplankykime ją ligoninėje. Mes neįsim ten gydytis, mes eisim aplankyti. Todėl naudojame žodelį artikelį the. Taigi tokia labai labai paprasta ir konkreti taisyklė. Tuo ir baigiame temą apie artikelius. Ačiū, kad žiūrėjote. Kita savaitė, video patiko, spauskite nykštį viršų. Būčiau labai dėkinga. Jei nenorite praleisti naujų video, prenumeruokite kanalą, spausdami subscribe mygtuką, nesidrovėkite komentuoti, bei aplankykite mano internetinį puslapį www.rolanda.lt.